Labas rytas. Trečia diena kelioniai. Bus šiandien. Nuvažiuosiu turbūt vėl apie 400 km. Tai yra... Jeigu planai nepasieks. Važiuosiu iki Skybridge'os dėl to. Sakau, vis dėl to dar vis neapsisprendžiau realiu. Greičiausiai mėsiu monetą. Ir tada Brno. Iki Skybridge'o apie 200 ir nuo ten irgi kažkas apie 200. Nebus pilnai 200. Tai yra tokia dienelė nusimato linksma. Turiu priminti, kaip sakant, kam patinka kanalas, spauskit like, prenumeruokit. Kažką norite daugiau, galite komentuoti, gal pavyks kažką daugiau, kitaip formatą pakeist, visuomet už iniciatyvas ir inovatyves idėjas. Viskas. Keliuos pusryčiau, tai pažiūrėsim, kas pusryčiam, koks skirmas, kas papusryčiauju ir judu. Iš tikro, šiandien reikia gyventi ant sauso davinio. Pratestuosim ukrainietišką sauso davinį. Jo, papusryčiaujam, pietums yra jau, vakarieniai irgi turbūt yra. Ir klėsim. Haliavai prasisuk su maistu. Įdomu. Gerai. Labas rytas, keliuos, judu toliau. Nu, dienelė nusimato linksmą, orų prognozė rodo ne ką oriuką, matom, kad gerai palyta, debesuota. Įtariu, kad bus šiandien smagu važiuoti, gausiu lietaus, vakar išvengiau realiai lietaus, šiandien... Gali ir nepavykti, nes objektai tikrai ne tie, kuriuose galėsiu būti kai lietus lyja. Gerai, einu pusryčiaut. Kortelė, kur... Opa. Viskas. Tai va. Tas viešbutis nuo pusryčio kvepia. Namie iškot pagal kvapą virtuvės arba. Pabalink. Pabalink. Sorry? 2.15. 2.15, thank you. Okay. O. Taip, dešelės, kiaušiniai, daržovės. Nu ir saldus stalas, kaip tada. Ačiū. Gerai, renkamės maistuką ir susišiaujam. Vau, wow. Viskas, motoroleris paruoštas, kai matote tenai, apkabintas, paruoštas, užkursim ir judu. Super, naktis garaže praleista, daiktai sausi, nereikėjo nusimindinėti, tik tai sulaukau surprizo. Kadangi Vespa palikau čionai, ateinu, lipdukas ant sėdinės padėtas, dabar įdėjau iki tašį, gal vakare surasiu, parodysiu. Vespa klubas, Diostravas sveikina. Tai vat, respekt ponai, su Vespa galima keliauti ir jinai tikrai nėra ta moto priemonė patogi, bet visų žavi. Gerai, bandau judėti iš garažo ir judu vis dėl to nusprendžiau judėti link Skybridge'o. Tiek to, koks oras bus toks, judu. Taip, nuvažiuok apie 30 km, reikia kūrą užsipilti. Tai vat, kūras, geras klausimas, kiek kainuoja. Ava, 37, bei 40 kronų, tai. Nežinau, kurs. Dieselis 35, 50 kronų.
Tiek to. Pažiūrėsim, kiek šiame susipilsim, aišku, bus kokie 4-5 litrai. Ir toliau judu. Oras kol kas yra neblogas, sutikau keletą grupelių motociklistų, visai gerai nusiteikusių. Vieni grįžinėjo, tai jau su rūbais neperšlampamais. Dabar suprantu, kodėl verta buvo reiktų investuoti į rūbus motociklisto, kurie iškart neperšlampami ir naviai apsaugo, negu kas kart stot, kai lyja lietus, dėtis tą prezervatyvą, kaip sakant. Tik to, pataupysim šiek tiek lėšų geriau kitai kelionei, nes praktiškai galima pakeliauti už tos pinigus, ką nupirki kombinezoną. Dėl to išgyvensim. Viskas, pilam kūrą, tuoj reikia atsidaryti baką, pirmiausiai. Op, čia mygtukas, laptas yra, atsidarė, yes, viskas, žiūrėkit, taip, o geras pasimas, benzin, o, prie miovį motorovį kažkoks tai su pliusu, galim užpilti, koks skirtas, pažiūrėsiu, pagerinta. Duosim vespukiai kūro. Kaina bus biškį brangesnė ant vienos kronos, bet tai nieko baisaus. Ką galiu pasakyti, visai neblogai. Kada nevažiuoji ant redline'o, kūro sąnaudos yra iki 4 litro. 3,8 ir kažkas tai. Tai visai galiu pasakyti. Padorios sąnaudas. Tikrai, eiti kas susimokėt ir judėt toliau. 227 vietiniai pinigėliai. Nu ką, kavos dar pasiėmiau, atsigersiu kavos, nes ryte negeriau, nes tie ta kava neskani. Viešbutyje, nu degalinė neką geresnė. Atsigersiu ir judėsiu. Už viską sumokėjau 200, beveik 10 eurų, gal 9 kapeiko. Kur kava kainuoja 2 eurus. Pigiau negu Lietuvoje, bet pripila per viršų net dėga būtą. Geriau mažesnis podelis, bet iki viršaus negu didelis podelis, kaip pas mus, ir net dapila. Tai mane tai žiauriai bėsi. Čia kaip yra laus, bokalą paimė, dapila. Čekiui dapilo su lyg viršum, Anglijui su lyg viršum, tam yra bokalas, kad turi būti sklydinas. Taip ir su kava turi būti, podelis pilnas. Pažiūrėkit, kokie vaizdai, superiniai. Todėl ir aš mėgstu važiuoti tokiais šalutiniais keliukais, kai matot, keliukas tikrai nėra idealus, ten, kad būtų autostrada, dar kažkas dzin, kad važiuoji ten 50 km per valandą greičiu, lėtas važiavimas, bet su pasimėgavimu tokius vaizdus. Nu, pažiūrėkit, nu, tiesiog norisi stovėti ir nieko nedaryti, tiesiog mėgautis šituo grožiu, peizažu. Nu, aišku, čia tas stulpas ne vietoj, ten kiti stulpai. Bet jeigu tai šitų dalykų nebūtų, tai, sakyčiau, gražesnio vaizdo šiai dienai aš trečioj dienoj keliaudamas dar neturėjau. Šios dienos vaizdai, mano, visi panašus, ką jūs dabar matote. Tai va, dėl ko, kai aš sakau, važiuoti autostradom yra gerai, susitikimui iš taško A į tašką B greituoju būdu. Jeigu norit pasimėgauti važiavimu, polsiu, važiuokit nemokamais keliais, šalutiniais, visiškai keliais, kaip aš dabar, nerespublikinės net reikšmės kelias. Vietinės reikšmės kelias, savivaldybės kelias, viskas. Kokie vaizdai atsidaro? Net gaidys gėda, nežinau, ar užfiksavo tą garsą. Super! Nedaug liko iki šiandienos tikslo. Va ten tolumoj matosi tiltas
iki tilto, iki aikštelės liko 5,3 km. Tai ten matosi bokštas ir ten toliau per tą visą... Tarp kalnų, sakykime, einantį 751 metro ilgio tiltas pėsčiųjų, va tenai. Kur debesis. Neužilgo turėčiau pasiekti. Taip, atėjau į Skywalką, pasikelt reikia šituo liftuku, kad visa pramoga kainuos 995 kronos. Nežinau, daug ar mažai, kiek eurais neskaičiau. Prioritetas yra dviračiai, kai matot. Dviračiai. Tada tai yra paprasti keleiviai. Tai vat, kai tik dabar sėsios į šitą vežimėlį slidininkų ir... Svarbiausia ant pėdučių atsistot. Opa, atsisėst ir galima keltis. Smagus pasikelimas. Nuleisimės nuo mamuto greičiausiai tenai to vežimėlės, kaip sakyt, roveras. Įdomu tik ar dirba, nes dabar žiūriu, kad čia niekas nesileidžia. Šiai įdomu dar. Nu, jeigu nesileidžia, leisimės peškom. Nes bilieto atgal nenusipirkau. Šiaip galit pažiūrėt, kaip atrodo tas roller coaster. Matot, su posūkiais. Linksmi posūkiai. Tenai anykščiai ilsisi, bet principas kaip anykščiai, jeigu neklystu, tai turėtų būti geras greitis. Tai bandysim prasilekti, jeigu dirbs. Atvažiu atį viršų, iš kart įsileidžia 120 metrų į kairę ir Skyliftas šiandien gaila nedirba roleriai. Kodėl? Nežinau. Čia yra žiūrų, galiu pasakyti. Informacijos nėra jokios. Tiesiog, bilietų neparduoda, niekas nevažinėja. Gaila, ieškosim kažkur kitur panašos atrakcijos. Teisingos mašinos stovi, ką aš galiu pasakyti. Tai ir atėjau kito Skybridge'o. Einam žiūrėt, kas toliau laukia. Tokie poteriai. Reikia bilietus dar susirasti. Čia nėra taip, kad paėmė ir jėjai. Matot, saugoma po dideliam metaliniam durim. O tokios durys. Jos atsidarys tada, kada nuskanuosi bilietą. Čia klausimas, ar aš su savo kuprinė praeisiu taip lengvai. Įtariu, kad reikia ją nusimt. Ir bandyti praeit. Atskanuoti bilietą. Vaunimist, 407 laisvas vietas. Reiškia, eilės nėra. Šį kad man pasisekė. Ką, bandom. Oho. Šiaip tai vos neįstrigau. Įsivaizduokit. Jo, čia turi tilti. Mano šalmas, kuprinė, šiaip nejuokinga.
Vaizdas neblogas. Einam žiūrėt, kas čia toliau. Vienas ilgiausių pėsčiųjų tiltų Europoje. 721 metras. Nu gražu, idėja gera, įdomi. Šiek tiek juda, bet lininiai tiltai labiau juda negu šitas, kadangi yra daugiau lienas naudojama. Lienas, jis neturi tiek laisvumo judėti. O taip atsidaro vaizdas į, nežinau, į slėnį. Galbūt taip pasakyčiau. Realiai vaizdas yra įdomus į dešinę pusę. Jeigu būtų giedras dangus, tai čia būtų šis fantastika, ponai. Fantastika. O ar verta buvo tiek mokėti? Nežinau, ką jums atsakyti. Reiktų įvertinti po kiekvienam savai. Aš skaitau, kad vertėjo sumokėti. Aišku, brangoka. Nežinau, koks kursas. Reiktų pažiūrėti, koks kursas iš tikro kronos. Kad galima pasakyti daugoką ar mažoką su pasikelimu į čionai. Nesumokėjau 995 kronas. Taip, čekijos kronos. Mėgaukitės vaizdais, kol galite, aš ieškau čekijos kronų. Skroną radau. Kursas. Įvedam, laukiam. Taip. Perkam 996. Oho, 42 eurai. Visai neblogai. Jokas jokais, tai nėra pigi pramoga, sakykime, jeigu pirkiu internetu. Susidaro su meilė. Bet nieko nėra pigaus Europoje. Čekija tapo irgi viena iš tokių brangesnių šalių su pramogom. Kainas yra analoginės praktiškai visai Europai, bet vienas pliusas. Pigus maistas, tikrai pigus. Pigiai galima čia pavalgyti. Šalginai pigiai, jeigu lyginsim su Vokietija ar Italija. Bent jau man tai pasirodė. Gerai, einu prasieiti iki galo. Įdomus jausmas, aišku, gaila, kad apsiniaukė, debesuota. Ir toks nelabai malonus vėjelis pučia. Bet smagu štai prasieiti. Verta. Tikrai super. Pasigrožėkit, koks vaizdas, negaliu atsistebėt. Bet tikrai už tokius pinigus, galiu pasakyti paprastai, yra brangus malonumas. Ar rekomenduočiau, jeigu, sakym, taip, negaila, taip, bet jeigu norit pataupyti, manau, galima rasti pigesnį, gal kažką įdomesnį už tokią pramogą, už tokius pinigus. Tiek to, čia yra mano nuomonė. Bet norėjau parodyti, ką jūs pamatysit, kad žinodami, važiuodami į Čekiją, ar verta važiuoti Skybridge'ą, ar neverta. Čia buvo tikslas. Tai padariau. Eisiu dar nuo Skybridge'o pasižiūrėti tenai į apžvalgos aikštelę. Ir viskas. Judėsiu, nežinau kur. Laikas labai sugaištas. Dabar yra pusė 3, tai kol nusileisiu, bus pusė 4, pusė 5. Neįsivaizduoju, ar aš pasieksiu Brno, bet stengsiuos. Bet greičiausiai kažkur nakvosiu lauko sąlygom. Bandysiu dabar praeiti. Matot, didelis dėdė ten negavo aš. Turtiu su šalmu. Šitą kuprinę. Bandysim kažkaip tai. Op. Yes, pralindom.
Šiaip tai čia tikrai gera pramoga važiuoti su kalnų dviračiu, nusileisti 15 km dviračių trasą. Aišku, ir tas kalnų vežimėlis, roller coaster, smagus reikalas, 3,1 km ilgio. Gaila, nedirba šiandien. Va taip nepasisekti, šeštadienis. Teks leistis pieškom žemyn. Tikrai nepirksiu bileto leistis žemyn. Šiek tiek apsilokinu, iš tikro. Sakiau, kad tik pasikelimas ir Skybridge'as tą kainą, ne. Tai yra pasikelimas Skybridge'as ir Skywalk'as kartu. Kaina yra tokia. Aišku, vat, leisės šituo taku. Ženklas parašytas, negalima leisės, bet nu, tikras lietuvis iš Stomens ir iš Lemens, kai sakoma, tikrai nusileisiu pieškom. Nedidelis šią atstumas, jau da trasa turėtų būti slidinėjimo, nes šiaip tai statoka. Matau, čia eina daug kas po ženklų, o aš būsiu neišimtis. Einam pasižiūrėt. Šiaip tai įdomiai padaryta, žiūrėkit, taip. Eini. O galima nusileisti, na, greičiausiai tuo metaliniu vamzdžiu. Aišku, aš leisiuos. Svarbiausia neužstrikti. Kuprinę kažkaip reiks pasidėti taip, kad galėčiau leisti su kuprinė ir to vamzdžiu, vat, galit pažiūrėti, ten yra vamzdis nusileidimui. Kita problema gali svorio mano masė neleisti to daryti, arba amžius bus tik vaikams. Čia irgi nenustepčiau, nes kažkaip daug norinčių nusileisti nėra. Vai, tiesa, mes su šalmu galėsim leisti, nes dar šalmą turim. Va tai va. Va taip atrodo tas Skywalk, Skybridge, ne Skywalk, Skybridge. Iš šono įspūdingiau negu ant jos stovint. Bet sakau, jeigu pasikėlės, tai jau tada perki viskam ir naudosi visom čia esamomis pramogomis. Nes kitaip prasmės keltis dėl vienos pramogos nėra. Tai gaus 42 už 3 pramogas, padalinam iš 3, kas čia gaunasi? 14 eurų. Viena pramoga, pasikėlimas 14, nepilnai. Skybridge'as 14 ir šitas 14. Nu, tiek to. Išleidom. Patyrėm kažkokius potyrius, pojūčius. Tai dar kartą sakau, jums spręsis. Aš skaitau, kad vertėjo išleist, kadangi buvau vienas. Tai kaip visi leidžiasi, va, tai šiandien labai gerai matosi. Galima leistis tiesiai, matote, kelias pramintas, bet čia nedaug kas yra norinčių leistis. O va tai va, ten kur yra praėjimas, aplinkui šiek tiek, kairiau ir leidžiasi šitą slidinėjimo trasą žemyną. Galbūt aš leisiuos ir tą tiesiąją. Ta kelias išmintas, išlėto, kai sako, tiesiai arčiau, aplinkui greičiau, tai nežinau, kas čia gausis iš tikro. Bet kol kas mąstau apie tiesių nusileidimą. Nu, šituo metalinė, tiksliau, triubo arba vamžių leistis, reikia kiaušus turėti. Važiuokit, iš ten staigus nukritimas, šiek tiek posūkio pristabdymas, vėl kritimas, posūkis, o iš ten viršaus startas. Įdomu. Norinčių kol kas nemačiau, kad leisis. Klausimas, ar dirba, ar vėl uždaryta pramoga. Ir vėlgi amžiaus limitas. Čia. Kaip sakė, kaip rašė tiksliau Šekspyras, būti ar nebūti. Tai leistis ar nesileisti. Va čia svarbiausias klausimas.
kas gali būti įdomaus, viskas šeštanį šiandien uždaryta. Tai yra gera išdurkė. Pasikėliai, o pramoga tik tai pasivaikščio. Tiltas, šitas apžvalgos rato, aikštelė šita. Iš tikro, šitą apžvalgos aikštelę aš skaitau, daug aš jau matęs. Bet įspūdis geras, verta užlipti, pasižiūrėti, atsidaro nuostabus vaizdai į Moraviją. Moravijos kalnas, jeigu aš neklystu. Super. Žaviuosi. Džiaugiuosi, kad atvykau. Džiaugiuosi. Pasirinkimas buvo teisingas. Tai dabar klausimas, kur nakvosiu. Va čia yra vėlgi. Būti ar nebūti. Tiek to, galima miegoti lauke. Problemos nėra. Kilimėlis yra, mėgmaišys yra, palapinė yra. O jeigu geras oras, turbūt hamakas. Paprasčiausiai. Net iš čia ir tiltas labai gražiai atrodo. Galit pasimėgauti. Viskas, ką norėjau, tą parodžiau. Kol kas baigiu eiti iki galo, tos paskutinius ten 15-20 metrų. Iki aikštelės galo. Leidžiuosi žemyn. Aišku, išdūrė su šito vamžiu, būčiau nusileidęs. Kaip mergaitė, kai sakant. Paliko ant ledo. Tik to. Leisės už tai juodąją trasą. Žemyn, mačiau, o ten leidžiasi kažkas. Tai dzin. Nusileisiu ir aš. Ekspres nusileidimas bus. Va tai va, galit važiuoti, va ten leidžiasi kažkas. Aš esu dešiniuoju krantu. Gal ten akmenys yra. Nežinau, kodėl jie taip lėtai. Aš ten matau, kad jie labai lėtai leidžiasi. Reikia greitai nusileisti ir judėti toliau. Bent paliko vieną atrakciją, tai... Nežinau, galima sakyti virvinis batutas. 55 metrai iki žemės. O šiaip keliamoji galia 4500 kg. Tai galima užlipti, pasimėgauti šitą pramogą. Čia panašiai kaip ir stiklinis tiltas, tik daugiau ekstrimo. O tai va. Smagu. Pa. Nu, nesaugiai jaučiuosi iš tikro, bet yra smagu, žiūrėkit. Tai yra neblogas potyris, galiu pasakyti. Verta, verta. O jeigu dar nusileist ant to vamžio, tai būtų iš vis fantastika. Matok, ne visi drįsta. Kaponai, mėgaujasi gyvenimu iš viršaus. Po manim 55 metrai kritimo, jeigu ką. Visai gera atrakcija. Galit ir jūs pabandyti atvažiavę čia. Bent jau kažkokia atrakcija. Tai ir to gerai. Kai reikėt namo ir saulė išlindo, bet galbūt bus smagu važiuoti už tai link Brno. Tikėkime, lietaus nebus. Nes čia važiuojant iš tikrųjų negau lietaus. Keli lašai buvo, bet teko visiek pasitėti tomis zoną. Kaip ir minėjau, pasidės ženklas eiti draudžiamą. Čia žmonės eina, aš lygiai tais pasidėjau krendančių atmenų. Nu, tas yra kokia krendantys, jeigu čia paslysti gali. Aš tikrai nežadu laikytis viso šito nurodymo. Kaip sakoma, jeigu yra taisyklės, yra taisyklių apėjimas. Kai dabar lygiai taip pat apėjau taisyklę, praėjau čionai. Ir leisiuosi žemyn. Jo, šlapia po lietaus, gruntas minkštas, kojas slidinėt gali. Kadangi su normaliais batais einu, tai iš tikro armijai civiliam reklama, Zamberlanai puikiai tinka kalnuose, galiu sakyti. Ne pirmi kalnai su jais einu. Plius, čia Černobylis irgi nelegalus pasivaikščiamas. Man sakė, irgi negalima legaliai, galima tik legaliai, bet jiem nelegaliai prasėjo, viskas ten buvo gerai. Tai dabar leidžiuos nuo šito ekstrim nusileidimo. Faina. Bus greičiausias nusileidimas, fast trackas, kitaip tariant. Bėg nebėgsiu, šlėto ramiai. Dabar suprantu, kodėl reikia eiti link tą kelio praminto. Tiksliau vandenukas čia bėga, ne upelis pramintas. Čia daug kas matau, ėjęs yra. Ir viskas bus gerai.
Svarbiausiai, nenusipaišyti nuo šito kalno žemyn ridenimosi būdu. Aišku, jeigu nebūtų akmenų, tai galima būtų ridentis. Papa, atsargiai. Buvo ir ekstremalesnių nusileidimų. Pernai Alpėse papuolis buvau. Tai svarbiausiai neskubėti, ramiai. Betgi čia tiesus nusileidimas, neaugia šaisio aplinkui. Kaip tikras lietuvis. Doras lietuvis. Gerai, užtenka mano sapulionių, jungiu kamerą ir bandau leistis saugiai. Nuostabus fast track'o nusileidimas. Kas laukia toliau, dar nežinau, nes nesimato, kai matot. Skardukai tokie, stačios atbrailos. Kaip visuomet galima pereit ten į dešinę pusę, kur yra nuožulniau. 6 minutės ir pusę kelio įveikti. Daugiau galbūt negu pusę. Matot, ten viršus. Čia apačia. Turiu meni to statumo pusę kelio. Aišku, vos nenusipaišiau. Šiek tiek paslidau, kadangi po lietaus žolė šlapia. Bet nieko tokio. Ne pirmas, ne paskutinis čia nusileisiu. Ramiai, iš lėto. Viskas. Ir atkarpa bus įveikta. Sakoma, buvo kritau, paskubėjau, paslydo kojas, kadangi šlapias gruntas, šlapia pieva, šlapia akmenis, drėgni akmenis tiksliau, ir nuslidau, teko griūti. Be susižeidimų, bet vis šiek tiek tokia trakcija. Visiek aš nusileisiu, kitą kelią neturiu. Atgal tai neįsiu namo į kalną. Belieka tik tai eiti pirmin, pirmin, pirmin. Aišku, gaupruoškė dužo, kaip suprantu, bet nieko tokio. Kaip nors išgyvensim, stikliuką kur nors nusipirksim. Viskas, keliuos ir judo. O, mūsė užlipo. Net būsėm gaupruoškė įdomi. Va taip atrodo, dalis kalno, nuo kurio jau nusileidau. Liko labai, labai nedaug. Va tik tiek. Viskas, yes, nusileidau per 29 minutės, jo, 29 minutės, va ten nuo viso to kalno, a va taip va, nuo ten nusileidau per 29 minutės, sutaupiau kažkiek kronų, kiek nežinau, ar tai rūpi. Esmė, kokia atrakcija, va čia yra, jėga, ponai. Pasikeliat funikulierium, kaip sakant, su keltuvu, o toliau imat ir nusileidžiat. Viskas, nusileidau, pasiruošęs važiuoti toliau į Brno, 131 km nemokamais keliais. Apie 2 valandas kelio važiavimo. Važiuoju iki Brno pasimėgausi važiavimo. Gal kažką įdomaus dar aptiksiu pakeliui. Važiuoji paskui tikrą benzingalvį. Benzinas nesudeginamas, bet išmetas lauk. Geras kvapas, benzino tikrai geras. Max speed, 40 mylių per valandą. Atsargiai, kairė, srovintas vairuotojas, nėra signalų. Na, nėra poskutą, tipo. Tai mes kai iš Kauno, tai jau ir taip nenaudojam. Nieko nestebina, svarbu stopai veikia. Aišku, nemačiau, kad veikia. Taip, šiek tiek planai pasikeitė, atvykau prie Brno žirgyną, čia gerą kainą radau kambarį,
viešbutis pažymėtas kaip gerai, atsiliepimai buvo neblogi, vertinimas 8.4 balo, bookinge, tai skaitau viskas normaliai, galima apsistoti, problemų nebus. Aišku, tik tai, kad žirginas neįprasta vieta, turėjau apsistoti kempinge, bet dėl to, kad visi rūbai šlapi po lietaus, nebuvo sudėti į maišus, tai nusprendžiau varyti, susirasti viešbutį. Kaina ideali, 48 €. Nei brangu, nei pigu, sakėm, tikrai normali kaina su pusryčiais skaičiuota. Tai tiesiog varau į kambarį, įsidžiaustau rūbus, bandau sumontuot 2 dienų video ir dar spėti šiandien galbūt ir įdėti. Tai viskas, šiandien dieną užbaigiam. Tokia gaidelė, einam į kambarį. Taip, standartinis kambarys, telekas, lova, dvigulė buvo užsakyta, bet į 2 vienguolės sustumtos. Pirkis yra tualetas, dušas. Viskas normalu. Nereikia čia kažko norėti, kažkokį kainą. Svarbu įsidžiūrint rūbus dabar rytoj. Atėjau biškį atsigertą lūčio. Nugi čekio, kaip nepagert, atsigriau, neatsigert pavaus. Mato, įpila ne tai, kad ten 0.5 L šitoj vietoje, kol kalbėjau, kol atsiskaičiau, puta nusėdo, imti, sako, ne. Bokalą vėl po to, turi būti sklidinas bokalas užpiltas, kad ir puta iki viršaus, bet turi būti sklidinai. Tai vat tokias yra, kaip suprantu, alaus pardavimo tradicijos, o pas mus ką daro kartais, nedapila. Viskas čia gerai. Alus 55 kronos, tai yra 30, apie 2 €. Nežinau, pas mus butelis turbūt apie 2 €, kai kainuoja normalus alus. Visai neblogas. Tai va, apsistau šitam viešbutyje, čia įskaičiuoti pusryčiai. Čia ir pusryčiai bus šitam restoranėlėje jų. Nuo 7.30 iki 9.30. Svarbiausiai, nepramiegot. Viskas, atsigeriu alaus ir varau dirbti. Sakiau, aš prieš tai eisiu, bet nusprendžiau vis tiek atėjant atsigerti lūčio. Atsigersim lūčio ir miegot. Du, tiesiog nemiegot, bandysiu montuoti video pirmų 2 dienų.